Labas vakaras, mėly žiūrovai. Liaudies dainų ir šokių ansamblių šeima sveikina jūs ir džiaugiasi, kad didžią šventę švesime kartu. Kviečiame Lietuvos Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį. Laiminga daina, kai jis skamba. Laimingas šokis, kai jis atliekamas. Laimingi žmonės, būdami reikalingi. Visi esame reikalingi Lietuvai. Būkite pasveikinti Lietuvos žmonės ir Lietuvos draugai. Šiandien mus sujungia lietuviški ansambliai. Sujungia šimtmetį puoselėtais kūriniais, išsaugodami tradicijas, dešimtmečiais būriamuose kolektyvuose. Ansambliai iš Lietuvos, iš viso pasaulio šalių, iš Jungtinių Amerikos valstijų, kuriuose šiandien minima nepriklausomybės diena, būkite pasveikinti. Būkite pasveikinti visi žmonės iš miestų ir kaimų, vaikai ir seniorai, muzikantai, šokėjai ir dainininkai. Visi skirtingi, bet vieningi, nes laisvė, muzika ir meilė tėviniai visus atvedė čia.